Jau senokai Telšiuose veikia moksleivių, linksmųjų ir išradingųjų klubas. Kasmet rengiamos atskirų mokyklų komandų varžybos. Ir šiemet, tai yra balandžio 23 dieną, Žemaitės dramos teatro salėje įvyko baigiamasis varžytuvių turas. Dėl sumaniausiųjų vardo rungėsi Džiugo, Vincento Borisevičiaus ir Žemaitės gimnazijų komandos. Taigi, filmuotame siužete pateikiame įdomiausius šio renginio epizodus. Gimnazijos komanda mokytoja Jūratė Valakienė. Antroji komanda šį vakarą Žemaitės gimnazija mokytoja Rasa Urbonienė. Ir trečioji komanda Džiugo gimnazijos komanda ir su netgi dviejų mokytojų Inga Dokšienė ir Vilma Žutautienė. Kokiam 30-am lygį jau galės sudalyvauti, ne? Lapulėlė bus paukėma. O tau niks nesakė, aš neliks paskutinis apskirta, aš čia bomžiau. Aš girdėjau, ką mūsų komisijos pirmininkas sakė. Viskas tu tam padaryt, kad tik madas išlaikyt. Antakios jos išpašioja ir jodai numaliavoja, kad pašandi ašrus byra, bet kad tokius madus yra. Antratų ir papirikų savo darys papusuką, kad tik tą visi pateikų, nu madų neatsilės.
O treja pasirodo, kas tai? Žemaitis gimnazista. Jūs paskambino Žemaitis komanda. Netrukdykėt, mes visi liką išvarėm.
džiugami namuose. Opa, opa, džiugami namuose. Opa, opa, džiugami namuose. Aš jau, man atrodo, žinau, koks bus pagrindinis šoks per vasarį 16. Aikštė. Didelė gražia šoka, pasidabinė. Ir dar norėjau pagėti, va, ką didelė gražia išmokyti žemaitišką šnekėti. Tai jau netgi va. Pabūtų dar kartą džiugau. Jie plačiai neužsijimti. O dabar mes skaitam visas tris komandas, nes jau prasidės vertinėm. Skaitam Vincentą Paryžiečios gimnazijos komandą. Kada kur dainavo turėtum būti, arba tas bakulėlis, kur pranešė pačio pradžio. Nežinau, mums smegenys aptėmė, dabar nežinau, katrų variantų pasirinkti. Bakulėlis, ne? Taip, kaip pagalvojau, nes pabaigoje išbėga į priešakį, o ten tas išaiškėjai. Jie, didelė gera žemaitiška dainavo, prisitaikėt savo prie mokyklas, prisiminėt, kiek met nelaimėjot likę, sienus du, pasirašiau. Jie, didelė poiks padarys miksas į žodėgį, kas sukūrė. Jie kaptruok, nepaplak džemaitė. Nu, kaip aš sakau, kis valandas netruks, aš jį pakomentuosiu, dabar džiugą gimnaziją. Jie, irgi, koks šuokis, kokie įperėjimą poikį, iš irgi sumiksauta didelį. Baisė gera, kapitons irgi siaubinga išriškiai. Pasijutau, kad projekt šok su manim, bet pagalvau, kaip pat pašoko pradžio. Paplokiam džiugom. Ane, kaip sakom, didelį poikį ir išmežavo. Didelė maistė. Jūs dar nebekalbėkit, žinokit, tų kalbų bus, sakė, aš galvoju, parabalsaukit, išbalsaukit, ar nubalsaukit, nežinau. Ar jie? Nu, lietuvių kalbos punktojus per kramį. Apsukam, tada būtų sėkis. Unka kuo svarbiausia. Gali užrišam, tvirta, ką joks vies jaustis neįpūstom. Suplaukas kavartas tada, jama raubuona, ana va, panei gerą perlinkį, va, tiek torbų, už tai pliusą žemaitė. Jau tor du pliusus. Du pliusą. Čia pliškai užsiekam ir įvykiu. Nesusiginėk už tai. Sakė, spėmo įsgaudyti, aš labai pikiu žemaitį. Apsukam galį tepą, tada ant viršos kelam, būn tokia į du kota. Ja nusurišom du kartų. Tvirta, kad niekur nepagrėtino mūsų. Saks, paut galvą tepi torbų. Gali va tepi torbų dailę tokių trikampų. Tuomet... O čia išsiskyrusis, kad surakas, ką čia? Čia pirmas vestuvi dėjimas, kad būn suprontat. Pirmi raga. Aš tai suprontu, aš galvoju, tu suprontu. Tiek nesušal, turbūt umpečių. Ir išva, ir takta trys tos karsis. Da, būtų, kad ketvirta gal unkaklą. Bet ta,
Ta neturbūt ne veletinė, sveletinė, bet dzūka. Mes padėjom, kad jums būtų sunkiau, mes klausėm, kiek kalbų turbūt. Jūs, kad tikrai žemaičiai, kiek daug, teigiama. Bet mūsų gera padarė, tu štai jums pagalba. Nu, gražiai, ar ne fotografuoja, jūs moteris. Dėkau, kas dabar, kam, ko ir kokiek? Tik tavaks pakeriai savo žemaičių, totalinkai. Tavo kuris devyčius? Taip. Žiūgovo, ne? Taip. Yeah. Taip. Klausim. Tribėlis reklamiams. Kas kalbės? Be kokį apdarą detalis 19 omžiau buvo gėda moteriai išėti tarp žmonių. Bet gal nevės, matau skolokis apsimogus. Tolko nereikto man. Supratau. Na, tai jau gausiam atsakymą. Bet ko būdavo gėda, ne? Gėda. Gal išėjai per gėdą? Visakai šimšinį gėdą per gėdą. Gėda. Nu, žiūrėk, kapsėjams, čiulbėjams baigės. Na, nu, jeigu jums smagiai, bus ir mums smagiai. Dingo vienas mikrofonas. Gera. Labai geras klausimas. Pabrėžu. Gera. Mes manom, kad mergelkas neišeidavo 19 amžiaus be pasijonėms. Žinot, pasijonės ten kažkur. Ir tu nežinuosi, kas ten, kai velnė ir ten bitau, reik uždėktams, vis ten nedaug tu dėjimų, skelis išlysti. Supratau. Bet pasijonėms gėdavo, su sijonomus ir besijonom negėdavo. Nu, ir koks į teisingas atsakymas? Žinot, iš tos pačios jausmens dalės, bet ne pasijuos, o prijuosti. Taigi tarp žmonių matos, o čia tai nesimatys. Taip, teisinga. Na, aš galvoju, tai besijoną, paisi būtų išeitane. Apsiklausinėjom komisiją, jūs esat gatavi? Nu, ta prasme, žinom, kas, kol, pokiai. A, jau viskas. Nu, tu klausimėlėjai praėjai. Ek, tu kam greta. Nu, didelė poikė. Tiek, kad būtų bosi, balėlį, žemaitė prienų pritrūka pagal mūsų. Supratau, daugit juodąją pakalbėti, kad gal ko nors blogą pasakys. Ne, juodoji nieko blogą nepasakys. Gera, tai daug baltąją, gal gerą ko pasakys. Na, ką galiu pasakyti, kad visos trys komandos puikius klausimus uždavė ir puikus atsakymai buvo ypač Džiugo gimnazijos, labai originalu, buvo smagu klausytis. Bet mes dabar norėsim, kad jūs pašoktumėt mums tris šokius. Meška dujelis į dubsteps. Šiuolaikiškas. Jas ponės. Gali
jums nudėtas. Biškėlį garsiau mums įsikėti kompą. Motriškas ein į medžiokį. Kosytau, ką, meška. Yra. Jau strikinėjim, strikinėjim. Borisevičiaus tautujėlių. Nu taip trup, neišmok, nežinau, korą nei ko išmėgė. Pabuojam už tautujėlių. Bet jau kiek sakyčiau, žinau, kaip parašyčiau. Nu, Žemaitis gimnazija, tu stepa, irgi nebloga šuoka. No. Taip sakyčiau, nu nebloga, nebloga. Nu, Džiugo gimnazija, irgi taip bandi to meškį ištaisyti. Pliusas už išradingom, už bangą, už šalaikį, tai tikrai tokiai tautiniai papilmai išriškiai, sakyčiau. Labas vakaras, mėly Žemaitės televizijos žiūrovai. Sveiki susirinkę į geriausią laidą pasaulyje Super Regionas. Mes šį vakarą išsiaiškinsime, kuris regionas taps pačiu linksmiausiu, išradingiausiu, stipriausiu ir šauniausiu. Kiekvienas kraštas, tai yra Aukštaitija, Suvalkija, Dzūkija ir Žemaitija, privalės pristatyti esminius savo kultūros bruožus ir akcentus. Na, kadangi mūsų eterio laikas ribotas, nedelsdami į sceną kviečiame Aukštaitijai atstovaujančius žentus su daina Kokia tu, tėviškė, graži! Tu padainuok, šaunus berniukė.
gyvulį ir tau pritars javai nukę ir sienas glūsnis prie namų. Va čia tai etno kultūra. Tai buvo tiesiog neįtikėtina. O, dangau, viešpatė, nerealu. Dar kartą paplodime Rasputijai. Įtampa, kurią minėjau anksčiau, jį tiesiog nepriepėm. Aš ją matau, nors aš jos nematau. Ir dabar, jei numalšinti, mes skelbėme reklaminę pauzę. Paprastas bičias vaikščiojo vienas, nes draugų neturėdavo. Ar Deimantas buvo turtingas? Ne. Tiesą pasakius, jis buvo labai neturtingas. Bet vieną dieną Deivido gyvenimas pasikeitė. Ir jėgų reikalavę čia laidą Super Regionas! Kiekvienas kraštas turi savo būdingus bruožus ir savybės. Tai mes dabar išvysime mūsų regionų provokacinėme filmuke. Visų akys į ekraną! Pirmasis žmogus prieina prie mūsų nukentėjusiojo. Ir jis prie lenkis, ir turbūt jam padės ant jo kebabą. Taip. Na ką, keliaujame toliau. Antrasis regionas, Dzūkija. Esame Druskininkuose prie centrinio fontano. Taigi matome, net jau du žmonės iš karto ateina prie mūsų nukentėjusiojo. Tai tiesiog fantastika. Tai nerealu, bet jie jį nekreip per dėmesio. Štai matome, ateina net dvi merginos. Galbūt jos joms padės atsitokėti, bet taip nevyksta. Dzūkiečiai turi savų problemų. Neišsigauna dar. Būna ir taip. Keliaujame toliau. Esame, kur mes dabar esame? Mes esame Suvalkijoje. Suvalkiečiai yra puikų žmonės. Manau, iš karto rasime. Štai ir matėte, ateina dvi merginos. Ir jos jam padeda atsikratyti piniginės. O. Jos grįžta, galbūt dabar padės, bet padeda atsikratyti telefoną. Na ir čia neradome nebeigų žmonių. Ir liko paskutinis regionas, Žemaitija. Taigi esame Žemaitijos sostinėje, Telšiuose. Štai matote, eina dvi merginos. Jos žiūri ir praeina. Štai matome, tiek du vaikinai, jie turbūt pamatė jį gulinti. Ir per įrinį denasi. Palaukite. Ar jūs tai matote? Taip, tai nerealu. Ar galima taip pirmai nebūrinko žmogų? Jis galvoja. Dar galvoja.
žemaičius. Štai štai gal dabar. Ne, dabar. Na, žemaitį nenuvilk mūsų. Taigi, ir turime pirmąjį nebeinką žmogų. Taigi nerealu. Mūsų gimtasis kraštas. Fantastika. O, mane žuso prakaitis. Net nepakalbu gerai. Na ką, pamatėme tik vieno krašto savitas savybės. Na dabar grįžime prie mūsų laidos tikslo. Išsiaiškinti, kuris regionas taps pačiu geriausiu. Pasitikite Dzūkijos atstovus. Šiuo pasirodymu aš tai negaliu. Dar kartą paplokime Dzūkiją. Na ką, liko paskutinis, bet neprasčiausias. Žemaitijos krašto pasirodymas. Pasitikite, mūsų pasididžiavimas. Masčio gulbinai! Тай, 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 тай
Sugebėjo susitapatinti su Maščio kurminais. Tai nerealu. Audringais, aplodismentais, palydėkime Žemaitiją. Ką, visi regionai atidavė visas jėgas, stengdamiesi nugalėti šioje laidoje. Ir jau netrukus mes sužinosime, kuris regionas taps čempionu. Jis buvo paprastas laidų vedėjas, kol jam neįkando lenkas. Ir jis tapo žmogumi lenku. Наша тенче. Я уверен, он есть. И танцы для него. Добре то вет, же повеем. И сердцу скован на небо. Я уверен, он есть. И танцы для него. Baigės mums jau liks. O tai kol valgyti padarė? O, dangau! Kiek žodžių jūs atvėrės. Buvo labai gražu išvėję, visi aplodismentai yra jums. Labai daug žodžių atvėrės, labai, labai. Skaudos, super mes atvėrėsim. Ačiū jums už pasirodymą. Patogiai atsisėskite. Metas atsipalaiduoti. Kartu su mumis pasinerkite į pasakų šalį. Vieną kartą už Žemaitijos pyninis, už malūną po dešinį, tris posūkius nuo viaduko, gyvena stombus ūkininks Steponas su žmona Rūta. Anei turėjo gražuolių dokrą Violetą. Vienintel dukrėlis sugrįžo iš Turkijos, neradus tėvams tinkamą žentą. Nutrūkus paskutiniam viltei su lėliau, tėva kreipės į gerų, rimtų, virtų, įtropnių žintų paieškų tarnybą kės. Greičiau, Vilė, mes tus vietrų šalia. Vaikė atvažiavo, trauk kugelį iš posverną. Eik, atsipraus, turkiškas kebabas atsidaudė. Neilga prokis, veins po kėtą versdami pradėjo rodytis jaunikė. Kas ratus, kas piesti, sugužėjai į kitą autobusėlį. O kas dėjus paskiau, peisėkė, nenuleiskė takių, neusikiškė taustų. Užteks tauzį, lėku ir aš pasitikavyti. Nėra laiko prastiems pasimatymams? Nuėk į keturis iš karto. Jei vienas pasimatymas užkliuso, tiesiog pasakyk, kets. Pasiūs neįtikusi į autobusą ir pradėk pasimatymą iš naujo su kitu. Ką darai, daryk gerai, nes gali būti kets. Žydrūnas, 18 metų. Ne 12 metų iš eilės buvo klasės seniūnas. Gyvenimo moto – pirmas dienynė, pirmas gyvenime. Moteris vilioja, spręsdamas fizikos uždavinius. O aš tau kelių priskyniau iš Dzūkijos miškų. Čia trupus paskaityti pasiemiau kelioniai iš Alytaus. Galiu prižadėti dabot tavi, sušildysiu tavi mergėlį. Jei tu mani pasirinksi, prisiekiu dzivulį, aš tavi mylėsiu, tol, kol tos gėlis nuvys. Kom, tu čia svaigsti, kad tos gėlis jau prisiekiu.
Prieš mėnesį nuvykusis knygas jau visai gali versti soką. Kapčias pikiam į akis, palauk, agirdis, aš visuomet sakiau, kad nikumet negaliu būti veina. Aš mylėjau, aš kentėjau, aš ėjau į mėšką, pasunkuojau per sneigą. Žingiau, ėjau, bridau pas tavim, bet tu monis nepriėmė, tu monis nemylėja. Mes 6 metus per Skype'o draugavom, mergas, pavarom. Kids! Moksliukas paliko Violetai nekokį įspūdį dėl lengvabūdiško elgesio, bei netikusios dovanos. Gal kitam vaikinui vis dėlto pavyks paverti Violetos širdį. Lauris, 22 metai, profesionalus picų kepėjas, bet draugai įpainioja su Dima Bilanu. Nori panelės, kuri išlaikytų jį ir jo šunį. Kartą per pasimatymą užmigo. Agirdžiu, ar gali persisukti? Tu atrodo įspūdinga merga. Galėtum po Panevėžį drąsiai vaikščioti. Ką rengiesi, 1 eurų ar 2 pasimatymą? Davės iš medžiaus iškrėtis, taigi aš čia renkus vaikį, o ne tu. Kės. Danijai vien mažu, man neaišku, tai tu irgi neišimti. Karočiu, kaip galo plyšti. Kom susiūt, kas tu plyšęs? A gali kas nors man mineralinį paduoti. Stepono sula, jie iškliavo ir bėga sula. Tai tik Stepono sula. Stepono sula, atgaivina protą ir mintis. Ši sula lyg dovana, Stepono sula visada po ranka. Gyvaikį, Violeta, prarodi, aš tave renku. Ne, nu tu tai daugi vaizdų, tokį draugį buvas. Visą gyvenimą tavo šešėlį maudžiaus, atsibuoda jau, laiksim bom užklibėti. Ką aš žinau, čia tai normali čiolė, ta tai tikrai žin, kas ir tikras bičiuk. Gera, užtarstų cirkus, prūskėt iš čia. Violeta laikosi dietos, todėl jai neįtiko picų kepėjas. Nieko nelaukęs, atšvilpavo suvalkietis. Mykoliukas, 28 metai, gyveno su geriausia drauge, mama. Niekada neišdrįstų išmesti mamos iš Facebook'o draugų. Moters idealas – mama. Old Spice padarė mano sūnų seksi vyrų, dabar turėtinas. Kaip tu ten sakai su draugais? Mamyte, ką te man sakyti? Ale gal tu pasakyk? Ar žinai, iš kur mes esam? Iš Marijampolės. Pažiūrėk, panelė į tą berniuką, kaip jojo akėlė žyba. Marškinukai iškrakmūlinti, batukai blizga, tūbulas berniukas tau. Be mano žinios, nei rankos, nei kojus nepakels prieš tave, bardysies kaip inkstas taukuos. Žiūrėk, tas vaikiuks koks geks, mums man patink. Kontas, lebedam, nei šakis nepakels. A jis su motina kartu ir imsi ton vaikį. Ne, tuolė puneliaus mon nereik, moreik tikrą šeimos vyrą. Mano mamytė kėpa labai skanės bandelės. Kokios skanios bandelės, kokių rėta. Nepergyvėm, neprapulsi su manim. Visą gyvenimą kartu buvom, tai ir dar 50 prabūsim. Biliute, jei apsigalvotum netyčia, gal numeriuką mum duotum, arba Facebook'o ir oniuko.lt kontaktą. Pažadam, 50-50 tikrai bus. Kuo kita oni, a gal oni, pas mūsų kaim tik tą skubilą tierą. Ir įsimaudom, į tą karvis pagirdom, nieka aš tau nedausiu, viniokit meškis iš čia, kets. Ir vėl nedavė. Išaušo laikas paskutinė, bet neprasčiausia kandidatė. Kaip sakai, viskas arba nieko, arba.
metai. Giminės balių siela. TV projekto Ūkininkas ieško žmonos fanas. Dėl merginos galėtų paukoti net paskutinę karvę. Tikra žemaitis žien, kad į piršlybas tuščiom rankom važiuoti negal. Todėl aš atvežiau peinį sloviką, laikyk bulvių maišą, laikyk šliuosą dešruos, laikyk, laikyk, įdėšim kiaušinį. Pala, dar vienas kažkur turėjai būti. Kad grubs grubą nerys, tai jau supratau. O kom tu gali delmojus dar padaryti? Visko, aš moku į mėšlą krauti, į karvį galų pamėžti. Su manėm tu neliudiesi, a nori galų dainą padainuoti. Ar žinai, mano meilė su tavim, faina, faina su tavim tavo gėbyje. Ir žinok, man bus faina visada, mano meilė visada padėsi šalia. Viliutėlė, a tu mata, a tu girdi, kaip tau fainė bus su ontaneliu. Jama! Į motiną, į tėvų, žemaitis nors į prižaizdos dėk. Tėva net nemyslyje pakėlė didelį pesėlį. Tris paras klybėjai visas kaims per violetas ir ontaniaus vestuvis. Visą lėkusį gyvenimą anei gyvena ilgą ir laimingą. Susilauki devinių vakų, užgyvena didelį ūkį, o moralas į toks. Didžiaukime savo šaknim, perdaukiam aną savo vaikams, į anūkams, nereč valgyti stuolį. Pokytus kraštus, gal į tavas mėšla čia pat, netolka ben. O mes žemaičių trupnį kartą, į mėsą savo mašą kalbą, rukauti savo jūtinį vietą, šneikėkiam kartą žmonių dievą. Į kokį kraštą tavo polsia, šilpės mums nesusiviliuosia. Visas sakys apimam vadį, sprungiausi mūsų žemaitėjai. Jei būtų veina kalba žemė, tai būtų paprasčiau rūkautis. Bet ir dar įdomiau gyventi, žemaičių su kuva su balku. Ir kas pervensta melygi, tardinė brogė savo kraštų. Gerautų nikad neišrautų, to kas seniai širdėjai augė. Džiugo gimnazijos komanda, aš pasakysiu, kad žemaičiai jie patys traukiausi visą aplodismentą jums, dėkavojam už pasirodymą. Ну и шкарик-то подавай мне эту книгу.
Vainėlis konsilėms. Stop! Nu, pala, pala. Apie Vainėlis. Koks da Vainėlis? Juk čia vienas iš Amerikos spyti, ką tu nesupranti, ką? Na, nu, gal. Aš tiesiog turėčiau ne prie nuostrių. Ir paimčiau. Visai gerai, kad tave pamačiau. Visą naktį su tave galvojau. O dabar skambėjo tie žodžiai kaip kanklės. Amerika. Ir aš sužinėjai galvojau. Apie tu savo mėlynas akelis. Labai, Vincai. Aš jau iš dievo tus pinigus paėmiau. Stop! Nu ir kom tu čia man ruoda? Kuip šitą kultūrą dabar? Nu ir kuo tau dabar trūksta? Bliūts. Kūrinis? Davai! Ir maska grindis. Būtent. Kokio gorino tus pinigus tą pamėsi? Ne bliūdą, pinigus! Atrai, kūrėte, slytiki? Nu, kadė, ir nereik. Ir sudėjimu. Vincai, juk aš tavim labai pasitikiu nuo įsų, pėsus. O, Vincai? Nu? Kur ta Amerika? Nu, va, žiūrėk, čia už rupežiaus ir už poliaus agras buvo šia. Viena, aš arkas pakinkysiu. Now
Valerijonai. Sveiki, jūs esate Kotryna, kur mums skambino? Ne, aš Katrė. Tai kokia situacija? Ko jūs nepasidalyt? Aš tai pasidalinu visko, bet apnakot, mona dukra ne. Jeigu aš su Bruoniu iškai pažaidu, kol mona dukra mokykla, aš čia nieko blogo nematau. Ar tai kaip jūs nuo dukters nusiviliojot Bruoniu? Labą paprastą, šniur. Mėlėjai, labai kultinė situacija. Mama su dukra nepasidalyja Bruoniumi. Aš tik akmenėlį šią žemaitiją žemį, o jūs, Eimantai, perlai jūs. O gal jūs mana kvetkėki? Aš tai vyrą turiu. O bet vyras nesienu, pastums, o gal kam? Поздравляю мужчин и спирида спектакли. Командой. Ačiū jums, biškelį išeikti, ir mes piesime dabar visas komandas ir išklausysime vertinimus. Linksmųjų išradingųjų klubas Likas yra, ir jie tokie buvo išradingi, tokie gražūs, sceniški. Tai turbūt didžiulis indėlis yra įstaigų vadovams, lenkiuosi jums visiems. Lenkiuosi, dėkoju pavaduotojams, mokytojams, be abejo vaikams ir jūsų tėveliams. Aš puikiai žinau, kad nieko veltui nieks neduoda. Kiek turim išlieti prakaito, jeigu norim turėti rezultatą? Ilgai tikrai nenoriu visų kankinti, bet iš tikrųjų lygis yra išaugęs. Trečias karštis iš žiaurė laimint, žiaurė gers. Ir žodžiu, trečią veidą užėmė, trečią kartą nešių Žemaitės gimnazijos. Garbinga, antrą vietą užėmė Džiugo gimnazijos. Ir kad nebandytum numaryti mūsų Liko.